tai mes dabar esame 40 totorių kaime ir gal pirmas susidomėjimas kiltų, kas tai per kaimas. Nes tokių totoriškų, tiurkiškų pavadinimų mes kaip ir turime, tai yra ir kazaklarai, kainaklarai, totoriškis, tai vietovardžių pavadinimai. Bet kirklar, kai kuriuose šaltinėse rašoma kirklar, kirklarai, reiškia 40, pats skaičius kirk. Kai kur buvo rašoma, kad sorak tatarai, pirmas toks paminėjimas. Nes 40 totorių mes kaip ir gauname tokį išverstą variantą. Bet mokslininkų iš Poznanės, pačiam orientalistui, tiurkologui, profesoriui Henrikui Jankovskui, pavyko mūsų Vrublevskių bibliotekoje surasti dokumentą, kuris yra datuojamas 1692 metais. Ir kuriame yra po dokumento, tai yra dalykinis dokumentas, yra parašyta, kad Husein ibn Aisha imam kirk. Ką reištų, kad Huseinas Aišos sūnus, kirk, tai yra 40 totorių kaimo imamas. Nu ir iš to galima padaryti, ir tikrai ta prielaida bus tikra, ne teorija, kaip evoliucija šito pavadinimo. Iš tikrųjų tai ir buvo kirk iš pat pradžių. Po to atsirado vėliau tas sorak tatara ir vėlesnis vidinis jau išversta, tai bus 40 totorių. Kirk reiškia 40. Lar būtų, jeigu grįžtume prie to pavadinimo kirk lar, lar yra daugiskaitos afiksas. Jisai čia nereikalingas, nes skaičius už save sako, kad tai yra daug. Ir tokių pavadinimų Turkmenijoje, Kirgizijoje, tai yra tuose geografiškai, kur gyveno tiurkai, tas pavadinimas nėra retas ir jisai reiškia, kad toje vietoje apsigyveno kažkokia tai dauguma. Nereiškia ta tikras skaičių 40, bet būtent jeigu sakome kirk, tai turim omeny, kad tai yra kažkiek daugiau negu be abejo nei vienas. Kaip mes žinome, kad kai dauguma mečečių yra Lietuvoje, Baltarusijoje ir Lenkijoje būtent medinių, tai ir 40 totorių mečetė yra medinė. Jinai irgi ne kartą buvo perstatyta, jinai buvo ir nukentėjusi, ir sudegusi, ir atstatyta, ir renovuota. Todėl to pirminio autentiško vaizdo mes tikrai sunkiai atstatysime. Pagal nuotraukas, 20 amžiaus pradžios nuotraukas, tai tikrai jinai yra labai panaši kaip po paskutinios savo restauravimo darbų, tai yra 1996 metais, būtent tie darbai buvo atlikti prieš minint labai svarbų jubiliejų, tai 600 metų totorių apgyvendinimui LDK teritorijoje. Dar viena tokia detalė apie minaretą, kurį reikia kalbėti. Irgi turime keletą mečečių medinių, kur irgi minaretas kaip ir stovi greta, kaip ir mūriniai, kaip mes matome. Ne atskirai, bet jisai prišlietas prie pagrindinio to pastato. Tai yra kaip ir simbolinis minaretas, jisai įkonstruotas į patį stogą, jisai neatlikdavo funkcijos tos, kad iš jo kvieslys kviestų į maldą. Tiesiog buvo paplytęs, tai ir suponavo ir aplinka, ir kaimynai, ir tas matomai buvęs draudimas garsiai kviesti per visą tą gyvenvietę žmonės, tai yra musulmonos melstis, tiesiog buvo tokia tradicija, kad tose vietose, kur buvo daugiau totorių, didesnė bendruomenė, muedzinas, tai yra kvieslys maldai, jisai tiesiog apeidavo tą bendruomenę ir sukviesdavo į tą maldą. Taigi jisai tiesiog yra simbolas ir jisai simbolizuoja, aišku, mes turime matyti pusminulį ir turime matyti žvaigždutę. Būtent tokie simboliai, jie buvo ir pranašo Mohamedo vėliavoje.
Jeigu mes užeisime į mečetę, kur yra įėjimas, tai mes irgi pamatysim tradiciškai, taip Lietuvoje jau yra, kad bus įėjimas į moterų pusę iš kairės ir dešinė bus į vyrų pusę. Ir šitos dalys jos turi pertvarą, nes jeigu aplankysime mečetės kitose šalyse, kitose valstybėse, arabų arba turkų, tai tokio padalymo mes retai kur pamatysime. Iš tikrųjų, tai yra mūsų mečečių ypatumas. Ir tas padalymas, jisai galėjo būti išilgai, kai matome šitoje mečetį, arba galėjo būti skersai. Išilginis padalymas, jisai daugiau būdingas Lietuvos mečetėms, o skersinis Baltarusijos teritorijoje esančiom irgi priklausančioms totorių mečetėms. Kai kurių analogų mes galime surasti, pavyzdžiui, pas Kazanės totorius, pas Nogajus Karačiajevo Čerkeskį irgi labai panašių architektūrinių tipų ir būtent su tokiu vidiniu interjeru, su tokiomis pertvaromis. Nu ir šitą mečetę, jeigu mes pažiūrėsime į mūsų mečetės visose trijose teritorijose, tai dažnai turėtumėm pamatyti, vat, iš šitos pusės tokia turėtumėm pamatyti atkišimą. Tai yra niša, kuri būtų iš tos pusės, iš vidinės, kuri rodo kryptį, į kurią turi melstis musulmonai. Tai yra kibla. Bet vat, šitoje mečetėje kaip tik dėl šitų visų pertvarkimų kažkaip tai buvo pamiršta atžymėti tą padaryti atkišimą, tą nišą padaryti ir mes juos neturime, tiesiog mes turėsime, kai įeiname į vidų, mes turėsime tą vietą paženklintą, jinai yra priekė, kuri ir nurodo tą kryptį. 40 totorių kaime mes turim 4 totorių kapinės, 4 mizaros. Pačios seniausios, jaukiausios, originaliausios kapinaitės būtent yra prie mečetės. Ir galbūt pažymėčiau labai svarbu vieną kapą, visi svarbus tie kapai, bet yra vieno imamo, tai Stepono Paltarakevičiaus, tai jo kapas bus kaip tik už mečetės, būtent žmogus, kuris 1915 metais perdavė etnografui, istorikui Ivanui Luckevičiui, perdavė labai svarbų rankraštį. Mes, jeigu užeisime į vidų mečetės, tai mes pamatysime, kad būtinas interjeras, o ypač senais laikais, tai buvo lentynėlė su knygomis. Ir tų knygų buvo labai daug, tai yra ir maldaknygės hamailai, tai kitabai, tai yra didaktinio tokio moralinio, etinio kodekso tokios didelės apimties knygos. Tai yra Koranas, kuris būtinai irgi buvo kiekvienoj mečetėj. Tai vat imamas Stepanas Paltarakevičius mūsų etnografui Ivanui Luckevičiui padovanojo tokį kitabą. Kitabą padovanojo kodėl? Todėl, kad būtent po arabiškais rašmenimis buvo paslėpta rusėnų kalba ir tos istorijos padavimai, tie pamokymai, jie buvo būtent surašyti rusėnų kalba arabiškais rašmenimis. Ir tai buvo labai svarbus toksai eksponatas Baltarusių muziejui, kuris kūrėsi tuo pačiu metu. Ir buvo atidarytas 1921 metais. Tai, bet tas perdavimas, dovanojimas, jisai suvaidino labai didžiulį vaidmenį ir moksle. Būtent nuo tų metų, nuo 1915 iki šių dienų, atsirado labai svarbi mokslo sritis, kurią mes dabar 20-ame amžiuje pavadiname kitabistika. Tai būtent tyrimai tų rankraščių, kurie atsirado, kaip manoma, 16 amžiaus vidury, kai totoriai prarado savo kalbą
ir perėjo į valstybinės kalbas, iš pradžių rusėnų ir lenkų, ir buvo priversti versti tą savo religinę literatūrą į vietinės kalbas. Tas vertimas buvo būtinas tam, kad palaikyti religiją. Jeigu nebūtų išverstos tos pagrindinės knygos, iš tikrųjų išsaugoti, perduoti kitoms kartoms. Mes ir sakome, kad Lietuvos totorių bendruomenė, kaip diaspora, kaip bendruomenė, jinai išliko tik tai dėka religijos, nes praradę kalbą 17 amžiuje tikrai buvo tokio kitoniškai aplinkoje, krikščionių aplinkoje, išsilaikyti, judėjo ir taip toliau, išsilaikyti buvo be galo sunku. Taigi, kai mes ateinam į šitą vietą ir kai ateina mano ir konferencijos dalyviai, tai mes visada einam prie to kapo, nes tikrai ta dovana, jinai buvo labai reikšminga.